Penktoje topo vietoje Klaipėdos Neptūno perimtas kamuolys, kuris virsta Mato Jogėlos dėjimu į varžovų krepšį. Bėga Jogėla ir keista, kad Lekūnas net nebandė vytis. Mat, štai toje situacijoje labai lėtai gynyba. Ketvirtoji vieta ir puikus Martyno Varno blokas Einarui Tubučiui. Šio Martynas Varnas sustabdo Einarą Tubutį. Trečioje vietoje dažnas top 5 svečias Tomas Digbiau ir jo dėjimas į Šiaulių komandos krepšį. Tomas Digbiau ir jo skrydis virš Šiaulių ekipos krepšio. Antroje vietoje puiki Šiaulių komandos ataka, kurią dėjimu užbaigė kamuolį ore sugavęs Martynas Varnas. Oi, kokia Šiaulių ataka rungtynių pradžioje. Varnas Fridriksonui šis atgal Martynui Varnui. Gražiausio savaitės epizodo autorius Nevėžio atstovas Arielis Hukporti, kurio dėjimo į krepšį nesustabdė net ir varžovo pražanga. Ir Kėdainių krepšininkai Arielis Hukportis, dėjimas su pražanga, koks užsivedimas. Efektingas epizodas dar kartą čia, Matas Jusikas galėjo jau tik tai mėgautis tuo, ką daro jo varžovas.